in 3 days from now is the appearance day of Lord Sri Nityananda Prabhu. Už 3 dienų bus viešpaties Šri Nityanandos apsireiškimo diena. So I thought we could read some verses from Caitanya Charitamrita about him. Ir manau, gerai būtų paskaityti dabar iš Caitanya Charitamritos kelis posmus apie jį. Yes, and then we can say a few words about his qualities and a little bit about his pastimes. Ir tada galėsim šiek tiek pakalbėti apie jo savybės ir žaidimus. All right, so let's read then from Caitanya Charitamrita Adi Leela chapter 1, which is titled The Spiritual Masters. Ir paskaitysime iš Caitanya Charitamritos Adi Leelos 1 skyriaus, kuris vadinasi Dvasiniai mokytojai. And we'll begin with verse 7 and we'll read a few verses. Ir pradėsime nuo 7 posmo ir dar keletą paskaitysime. Sankarshana karana toyashai, garbodashai cha payobdishai, sheshas cha yasma yasyamsa, kalasa nitya, nandakya rama, sharanam mamastu. You got it there? No, not yet. You can just read, I think. Chapter Chaitanya Charitamrita, chapter 1, verse 7. May Sri Nityananda Ram be the object of my constant remembrance. Sankarshan, Sheshanag, and the Vishnus, who lie on the Karana ocean, Garbha ocean, and ocean of milk, are his plenary portions, and the portions of his plenary portions. Oh, you don't have a Lithuanian? No, it's all English. But, okay. Do we have the book? English and Russian. Yeah, we got it. Oh. Oh, я подумал, мы уже I'll сделали. try to translate. Google. Okay, okay. In 1990, will be in second year. Okay. Хорошо, gerai. Lai viešpats Šri Nityananda Rama būna mano prisiminimo, mano pastovaus prisiminimo objektas. Sankaršana, Šešanaga ir Višnus, kurie guli Karanos vandenyne, Garbos vandenyne ir Pieno vandenyne, yra jo pilnutinės dalis ir jo dalių pilnutinės dalis. Mm-hmm. Okay, and now we'll do the following verse 8. Mayatite vyapi vaikunta loke, purnaishvararye chatur vyuhamadye, rupam yasod bhati sankarshana kyam, tam Sri Nityananda ramam prapadye. You just translate. Aš atsiduodu viešpaties Šri Nityananda Ramos lotoso pėdoms, to, kuris žinomas kaip Sankaršana, viduryje Čatur Vyugos, susidedančios iš Vasudevos, Šankarsanos, Pradyumnos ir Anirudhos. Jam priklauso jam priklauso visi turtai ir jis gyvena Vaikuntha Lokoje, toli už materialios kūrinijos ribų. And verse 9. 9. Maya Bharta Janda Sangashrayanga Shete Sakshat Karanam Bodhi Madhye Yas Yaikam Shah Shri Pamam Adi Devas Tam Sri Nityananda Ramam Prapadye. Aš lenkiuosi prie lotosinių pėdų Šri Nityanandos Ramos, kurio dalinė dalinis skleidinys vadinamas Well, it's just his expansion. Yeah.
kurio dalinė ekspansija vadinama Karano Dakašai Višnų, gulintis Karamos vandenyne. Ir jis yra tikrasis pradės Puruša, iliuzinės energijos valdovas ir visų visatų prieglobstis. Okay, these are 3 of the 5 verses which we find in the first chapter of Adi Lila, of Chaitanya Charitamrita and Adi Lila, which are defining Lord Nityananda. Ir tai yra pirmieji 3 iš 5 posmo pirmame skyriuje Chaitanya Charitamritos, kurie apibūdina viešpatį Nityanandą. Right. So let us say a few words to glorify him. Taigi pakalbėkime, kad pašlovinti jį. And of course on Sunday is the actual day of appearance. Sekmadienį bus tikroji apsireiškimo diena. And I'm sure that Maharaj and other senior devotees will really glorify him very nicely further on that day. Ir esu tikras, kad tą dieną ir Maharadžas, ir vyresniai atsidavusiai jį pilnai pašlovins. So Lord Nityananda appeared in this world about 20 years, roughly 20 years before Lord Chaitanya. Tai viešpas Nityananda apsireiškė maždaug 20 metų prieš viešpatį Chaitanya. Anyway, so quite some number of years before. Ja, kažkiek metų, mažai. And he appeared in a place which is called Ekachakra. Ir jis apsireiškė vietoje, kuri vadinama Ekachakra. It's a nice place of pilgrimage. Tai yra puikiai piligrimystės vieta. And so Lord Nityananda appeared there. And from his very early childhood, he showed most extraordinary symptoms. Ir viešpas Nityananda ten apsireiškė ir jau nuo pat vaikystės jisai apreiškė savo labai neeilinės savybės, simptomus. He was so beautiful, the local people just became captivated with him. Ir jisai buvo toks nuostabus, kad vietiniai gyventojai tiesiog buvo jo pakerėti. He actually had a golden color. Ir jis buvo auksinės spalvos. And the people, when they looked at him, they would wonder, is he a child or is he some sort of doll made out of butter? Ir žmonės, kai matydavo, jie galvodavo, ar čia vaikas, ar čia yra kokia lėlė padaryta iš sviesto. Yes. And he was so sweet-natured. Everybody just wanted to be with him. Ir jis buvo tokio nuostabaus būdo, kad visi norėjo visada su juo būti. So very quickly he became like the center point of the attention of all the residents of Ekachakra. Ir jis labai greitai tapo tiesiog visų Ekachakros gyventojų dėmesio centru. One of the main things he did as he was growing up, just a little bit in Ekachakra. Ir vienas iš tokių dalykų, kuriuos jisai padarė, kai buvo jau šiek tiek ūgtelėjęs Ekachakroje. He organized the other children to do dramas of Krishna's pastimes. Jisai subūrė kitus vaikus ir jie kūrė vaidinimus apie viešpatės Krišnos žaidimus. This is described in detail in Sri Chaitanya Bhagavat. Ir tai aprašoma detaliau Sri Chaitanya Bhagavatoje. So you can read through it there. It's a very amazing description. Ir galite paskaityti, tai labai nuostabus aprašymai. He, for example, he organized a drama with the children about the appearance of Lord Krishna. Ir pavyzdžiui, jisai pastatė vaidinimą tokį su vaikais apie viešpatės Krišnos apsireiškimą. So they had a prison house. Taigi jie turėjo ten kalėjimą. And Krishna appeared in the prison house. Ir Krišna ten apsireiškė tame kalėjime. And then, as the Bhagavatam says, Vasudev then took Krishna across the Yamuna. Ir tada, kaip aprašoma
Šrimad Bhagavatam Vasudeva Krishna nešė kitą Jamunos krantą. And there in Ekachakra is the Yamuna River. Ir taip, kad čakra there is. Ir ten yra Jamunos upė. It is not so big. Ir jinai nėra ten labai plati. But they say it's the Yamuna River. Bet jie sako, kad tai yra Jamuna. So yes, Vasudeva took Krishna across. Taigi Vasudeva Krishna pernešė per tą upę. Left him with Mother Yashoda. Ir paliko jį pas motiną Jašodą. Brought Yogamaya back. Ir parnešė atgal Jogamają. And all this the children were acting. Ir visą tai vaikai suvaidino. But he had organized it so beautifully. The children were acting in such amazing ways. Ir jis taip tą visą vaidinimą suorganizavo ir vaikai taip nuostabiai vaidino. That all the village people came and they were just captivated. Kad susirinko visi kaimo gyventojai ir jie pakerėti žiūrėjo tą spektaklį. Then he organized day after day, week after week, dramas of all the other pastimes. Ir tokiu būdu jisai suorganizavo ir taip diena iš dienos, savaitę po savaitės vis statydavo spektaklius apie įvairius žaidimus Krišnos. If you go there, if you know where to look, there is Kaliya Ghat. Ir jeigu jūs ten nukeliausite, ir jeigu žinosite, kur ieškoti, tai rasite ten Kaliya Ghatą. It is a little out of the main village. Jis yra šiek tiek atokiau nuo pagrindinio kaimo. Now it is like a kund. Dabar tai atrodo kaip kunda. So Lord Nityananda brought the boys to this place. Taigi Viešpats Nityananda nusivedė ten vaikus. And they did an amazing drama of Krishna subduing Kaliya. Ir jie ten suvaidino nuostabų vaidinimą, kaip Krishna sutramdė Kaliją. Yes. So many Krishna Lila pastimes. Ir daugybė Krishna Lilos žaidimų. Then they got into Ram Lila. Ir tada jie toliau ėmėsi Rama Lilos. But Lord Nityananda in Ram Lila, he did not take the role of Ram. Tačiau Viešpats Nityananda Rama Liloje jis pats nevaidino Ramos vaidmens. He took the role of Lakshman. Ir jisai vaidino Lakšmaną. Because Lakshman is an expansion of Lord Nityananda. Nes Lakšmanas yra Viešpatės Nityanandos plėtinys, ekspansija. And when he was acting as Lakshman, and all the village people were watching, Ir kai jis vaidino Lakšmaną ir stebint visiems kaimo gyventojams, they were all thinking, how does he know how to play this part so perfectly? ir visi stebėjosi, iš kur jisai žino tokias detalės, kaip jam pavyksta taip puikiai suvaidinti viską. Because he is Lakshman, of course. Jis pats yra Lakšmanas. So, but they didn't know that. Tačiau jie to nežinojo. So that whole drama unfolded. It was a long drama. Ir tai buvo gana ilgas spektaklis ir jis taip laipsniškai vystėsi veiksmas. And then it came to a very special point. Ir kol pasiekė labai svarbią vietą vieną. Where Lakshman confronts Ravana and challenges him to a one-to-one fight. Kur Lakšmanas meta iššūkį Ravanai ir stoja į kovą viens prieš vieną. So Lakshman, of course, was very bold and very powerful. Žinoma, Lakšmanas buvo labai drąsus ir labai galingas. But according to the pastime, Ravana takes out his Shakti Shila weapon. Ir pagal apsakymą Ravana išsitraukė savo Shakti Shila ginklą and releases it at Lakshman. ir jį paleidžia, panaudoja prieš Lakšmaną. So one of the boys dressed as Ravana, he did that. Ir vienas iš berniukų, apsirengęs kaip Ravana, jis būtent tai padarė. See if you can protect yourself from this Shakti Shila weapon. Ir pažiūrėkim, ar tu galėsi apsiginti nuo šio Shakti Shila ginklo. And the boy threw at Lord Nityananda a lotus flower.
ir metė į Nityanandą lotoso žiedą. which knocked Lakshman to the ground. Ir jis partrenkė Lakšmaną ant žemės. And Lakshman became Ir unconscious. Lakšmanas prarado sąmonę. This is how the pastime goes. Nes toks žaidimas buvo. And this is how the drama went. Ir taip spektaklis taip pat. So then the boys, looking at Lord Nityananda, Lakshman, they became bewildered. Ir berniukai, matydami tokį viešpatį Nityanandą Lakšmaną, jie sunerimo. He was apparently not breathing. Ir jis atrodė, kad jis nekvėpuoja. So they panicked. Ir jie supanikavo, išsigando labai. They called the adults were mainly there. Ir suaugusiai irgi ten buvo, stebėjo visą tai. The adults panicked. Ir suaugusiai irgi persigando. And then the parents of Lord Nityananda arrived on the scene. Then the parents. Ir viešpatės Nityanandos tėvai ten pasirodė. And they saw Nitai just lying there, apparently lifeless. Ir pamatė Nitąją gulintį be gyvybės ženklų. And they also panicked. Ir jie taip pat baisiai persigando. But then one other elderly person who knew the pastime very well, he spoke up. Ir tada prabilo vienas iš vyresniųjų gyventojų, kuris labai gerai žinojo šitą lylą. He said, I think what we need to do, we need to send Hanuman to get these Sanjeevani herbs. Ir jisai sako, žinot, manau, kad reikėtų mums pasiūsti Hanumaną, kad parneštų Sanjeevani žolių. So one boy who was Hanuman went flying off. Ir vienas berniukas, kuris vaidino Hanumaną, jisai tiesiog išskrido. And he encountered on the way different demons. Ir pakeliui skrisdamas jis susidūrė su daugybė įvairių demonų. And this was all part of the drama. Ir visa tai buvo spektaklio dalis. One crocodile demon came Ir ten buvo vienas krokodilas demonas, and said, I will eat you. kuris sakė, aš tave suėsiu. And then a few other demons came. Ir dar keletas demonų apsireiškė. They're all just small boys dressed up for the parts. Visi maži berniukai vietiniai apsirengę spektakliui, But Hanuman destroyed them all. bet Hanumanas juos visus sunaikino. Then he arrived there in the Ir Himalayas, jis pasiekė Himalajus Gandhamadana mountain. ir Gandamadano kalną. And now he had to locate the Sanjeevani herb. Ir dabar jam reikėjo surasti tą Sanjeevani vaistažolę. He had heard a description of what it looks like. Ir jisai buvo girdėjęs pasakojimą, apibūdinimą, kaip jis turi atrodyti. But in all the excitement of fighting the demons and everything, he forgot. Tačiau jis buvo taip susijaudinęs po tos kovos su demonais ir nuotykių, kad jisai pamiršo. What to do? Ir kągi dabar daryti? Simple solution. Paprastas sprendimas. He just picked up the whole mountain Jis tiesiog pakėlė visą kalną and jumped all the way down to Lanka with the mountain. ir vienu šuoliu nuskrido į Lankas visų kalną. And then the doctor, the child who was the doctor in the drama, he identified the Sanjeevani herb. Ir tada berniukas, kuris vaidino gydytoją, jisai ant to kalno surado Sanjeevani vaistažolę Held it under the nose of Lord Nityananda. ir prinešė prie viešpatės Nityanandos nosies And Lord Nityananda was fine. ir jis atsigavo. Sri Nityananda Prabhu King. Jai. And he killed Ravana. Ir jis nužudė Ravaną. Yeah. So like this, there's quite a lengthy description of many different dramas. Ir yra tokie pakankamai išsamus aprašymai įvairiausių spektaklių. And Lord Nityananda, he did these so he organized these so nicely. The people just thought he is the most amazing child. Ir viešpas Nityananda taip nuostabiai visus tos spektaklius organizavo, pastatė, kad vietiniai gyventojai tiesiog negalėjo atsižavėti, koks nuostabus vaikas. So then the parents
would let him take the children any time, day or night. Ir tėvai leisdavo jam pasiimti, išsivesti vaikus bet kokiu metu, dieną ar naktį. Yes. So like this, Lord Nityananda became just the hero and the focus of the whole village of Ekachakra. Ir tokiu būdu viešpas Nityananda tapo tarsi didvyriu ir viso dėmesio centru Ekachakros kaime. So there he was up to the age of 12. Ir štai jis pasiekė 12 metų amžių. Then when he was 12, one traveling mendicant came and stayed at his parents' house. Ir kai jam buvo 12, vienas keliaujantis atsiskyrėlis apsistojo jo tėvų namuose. And his father, Hadai Pandit, looked after this devotee very nicely. Ir jo tėvas labai gražiai rūpinosi šiuo svečiu. And one time he asked him, Ir vieną kartą jis jo paklausė, my dear sadhu, I would like to give you something. What would you like? ir jis paklausė, brangus sadhu, aš tau norėčiau kažką padovanoti, kogi norėtum. Yeah, you just tell me and it's yours. Tiesiog pasakyk ir tai tavo. So the sadhu said, yes, fine. Ir sadhu atsakė, taip, puiku, I want to take Nityananda with me. aš noriu pasiimti Nityanandą su savimi. So Hadai Pandit could do nothing. Ir tėvas nieko negalėjo padaryti. It devastated him completely. Ir tai praktiškai jis buvo sužlugdytas skausmo. And then when everyone found out in the village, it devastated the whole village. Ir kai kaime visi sužinojo, jie taip pat buvo visi priblokšti ir sugniuždyti. And after some time, the village became deserted. Ir po kurio laiko kaimas tiesiog ištuštėjo. So now Lord Nityananda was on pilgrimage with this traveling sadhu. Ir Nityananda iškeliavo į piligrimystę su tuo sadhu. And they just went everywhere. Ir jie keliavo visur. This is also described in Chaitanya Bhagavat. Ir taip pat tai irgi aprašoma Chaitanya Bhagavate. For example, they went to the place where Guhaka, the king of the hunters in Ram Leela, lived. Ir pavyzdžiui, jie aplankė tokią vietą, kur Guhaka, medžiotojų karalius iš Rama Lilos gyveno. He had had a very close relationship with Lakshman. Ir jis labai artimai pažinojo Lakšmaną. So when Lord Nityananda arrived at that place, Ir kai viešpas Nityananda ten nukeliavo į tą vietą, and he just became absorbed in remembrance of his dear devotee, ir jis tiesiog prisiminė, pasinėrė prisiminimus apie savo šitą brangų atsidavusį. he fell into a massive ecstatic trance. Jis tiesiog pasinėrė į labai gilų ekstatinį transą. And he remained in the trance for 3 Ir days. tą transą būseną jisai išbuvo 3 dienas. So he went to so many places. Ir jie aplankė labai daug vietų. Finally, on the road, he met the great devotee Madhavendra Puri. Ir kol vieną dieną jie sutiko nuostabų atsidavusi Mahavendra Puri. And when they met and recognized each other, they both became overwhelmed. Ir kai jie susitiko ir vienas kitą atpažino, jie abudu buvo tiesiog perpildyti emocijų. And they embraced for 3 hours. Ir jie apsikabinę išbuvo 3 valandas. This is a serious embrace. Tai toks rimtas apsikabinimas buvo. Maybe you embraced someone today, yesterday, last few days, Galbūt jūs buvot kažką apkabinę per paskutinės kelias dienas, but not for 3 hours. bet ne 3 valandom. Yes. So they stayed together for some time. Ir jie kartu praleido kažkiek laiko. Madhavendra Puri is often said to be the guru
of Advaita Acharya. Ir Madhavendra Puris yra dažnai vardinamas kaip Advaita Acharyos guru. Some say he's also the guru of Lord Nityananda. O kai kurie sako, kad jis taip pat ir yra Viešpaties Nityanandos guru. At least he's something like a Siksha guru. Ne, bent jau Šikša guru, tai tikrai. So anyway, Lord Nityananda carried on his pilgrimage. Ir Viešpas Nityananda toliau tęsė savo piligriminę kelionę. Eventually he arrived in Vrindavan. Kol galų gale pasiekė Vrindavaną. And there is a place in Vrindavan town where he stayed. Ir Vrindavane tebėra ta vieta, kur jisai buvo apsistojęs. That place is called Shringar Vat. Ir ta vieta vadinama Šringarvati. Some call it Nityananda Vat. Ir kai kurie tai jie tą vietą vadina Nityananda Vat. Vat means banyan tree. Ir Vat reiškia banjano medis. So there is still today the remnants of the trunk of a banyan tree which they say Lord Nityananda lived under. Ir net iki šių dienų yra išlikę liekanos to banjano medžio kamieno, po kurio, kaip sakoma, Viešpas Nityananda buvo apsistojęs. So he was there for some time. Ir jis ten praleido kurį laiką. Then he went to Radhakund and Shamakund. Ir tada jis iškeliavo prie Radhakundos ir Šamakundos. So he was staying on the, what is it now, like southern bank of Radhakund for some time. Ir jisai kurį laiką praleido vietoje, kuri dabar vadinama pietiniu Radhakundos krantu. Of course, at that time, nobody knew it was Radhakund. Ir žinoma, tuo metu niekas nežinojo, kad tai buvo Radhakunda. But he knew and he didn't tell anyone. Tačiau jis žinojo, kad niekam nesakė. So finally, while he was staying there at that place in next to Radhakund, Ir tuo metu, kai jisai ten gyveno, toje vietoje prie Radhakundos, Lord Chaitanya began his Sankirtan movement in Bengal. Viešpas Čaitanija Bengalijoje pradėjo savo sankirtanos judėjimą. So let me just, I think, give you the correct information. Tai galiu jums duoti dabar teisingą, tikslę informaciją. That Lord Nityananda left home at the age of 12. Kad Viešpas Nityananda iškeliavo iš namų būdamas 12. That it was around that time that Lord Chaitanya appeared. Ir buvo maždaug tuo metu Viešpas Čaitanija apsireiškė. Then Lord Nityananda went on pilgrimage for 20 years. Ir tada Viešpas Nityananda piligriminėje kelionėje praleido 20 metų. Finally, at that time, Lord Chaitanya began his Sankirtan movement. Ir tuo laiku Viešpas Čaitanija pradėjo sankirtanos judėjimą. And Lord Nityananda left Radhakund and went to join him. Ir Viešpas Nityananda iškeliavo nuo Radhakundos, kad prisijungti prie Viešpatės Čaitanijos. And they say that when Lord Nityananda understood that the Sankirtan movement had started, Ir sakoma, kad kai Viešpas Nityananda suprato, kad prasidėjo sankirtanos judėjimas, Lord Nityananda roared. Viešpas Nityananda riaumojo. And that roar was heard around the entire world. Ir šitą riaumojimą išgirdo visas pasaulis. They say it was also heard in, what's it called again? Pajeslys. Payesli. Ir sakoma, net ir Pajeslyje girdėjosi. Oh yes. If you get some old historical records, Ir jeigu turėtume istorinius įrašus tų laikų, you may find such information. galbūt galėtume rasti tą informaciją. Anyway, excuse me for that, but he roared and it went all over the whole world. Taigi jis užriaumojo ir tas riaumojimas girdėjosi visame pasaulyje. So then he went to Navadvip. Ir tada jis iškeliavo į Navadvipą. And he stayed at the house of Nandan Acharya. Ir apsistojo Nandan Acharyos namuose. Nandan Acharya is like a contemporary of Lord Chaitanya's parents. Ir jisai buvo
viešpaties Čaitanijos tėvų bendramžis. And Sankirtana, yeah? Same age. Yeah. Yeah, okay, thank you. Mhm. Yes, so he was staying there, but incognito. Na ir jisai ten apsistojo inkognito. Nobody knew he was there. Niekas nežinojo, kad jisai ten. And Nandanacharya didn't tell anyone. Ir Nandanacharya irgi niekam nesakė. But one day, Lord Nityananda told Haridas Thakur and one or two other devotees, a great personality has arrived. Ir viešpas Nityananda, Yeah. Lord Chaitanya. Viešpas Čaitanija pasakė Haridasa Thakurui ir dar keliam bhaktam, kad didį asmenybė pas juos atvyko. Go and find him. Eikit jį ir suraskit. So they went door to door trying to find where is some special guest who has just arrived. Ir taip jie ėjo nuo durų prie durų visur ieškodami, kurgi tas ypatingas svečias yra. But nobody knew anything. Bet šiau niekas nieko nežinojo. And they reported back to Lord Chaitanya. Jie grįžę tą perdavė viešpačiui Čaitanijai. And Lord Chaitanya told them, no, you must go again. O viešpas Čaitanija jam pasakė, ne, keliaukit dar kartą ieškoti. But then he said, I'll take you, come with me. O tada pasakė, gerai, aš jūs nuvesiu, eime. So Lord Chaitanya took them to the house of Nandanacharya. Taigi viešpas Čaitanija nuvedė juos į Nandanacharijos So namus. then Lord Chaitanya and his small group of associate devotees, they entered the house. Ir tada viešpas Čaitanija su nedidelė grupelė savo palydovų įėjo į tuos namus. And then they saw Lord Nityananda. Ir jie ten pamatė viešpatį Nityanandą. And when Lord Chaitanya and Lord Nityananda saw each other, Ir kai viešpas Čaitanija ir viešpas Nityananda vienas kitą pamatė, they became completely stunned. jie visiškai sustingo. Stunned? Okay. Yes. Then they just came running forward and embraced each other. Ir tada jie viens prie kito pribėgo ir apsikabino. And they were crying and creating a flood with their tears. Ir jie verkė be perstojo, kad net buvo ašarų potvynis. And it was another one of these very long Ir embraces. tai buvo dar vienas iš tų ilgųjų apsikabinimų. They were just on the ground embracing. Jie tiesiog nugriuvo ant žemės. And the devotees didn't know what to do. O kiti bhaktai nežinojo, ką daryti. So they just started a kirtan. Jie tiesiog pradėjo kirtaną. Just a very gentle, soft kirtan. Švelniai, gražiai. And then after a while they came out of that trance. Ir po kurio laiko jie išėjo iš to transo būsenos. And then Lord Chaitanya announced to all the devotees, Ir tada viešpas Čaitanija visiems bhaktam paskelbė. finally, I have found my brother. Pagaliau aš radau savo brolį. Now we can really begin the Sankirtan. Dabar mes galim iš tikro pradėti Sankirtanos judėjimą. So yes, when Lord Nityananda came, the Sankirtan movement sort of exploded. Ir nuo to laiko, kai viešpas Nityananda atėjo, tai Sankirtanos judėjimas, galima sakyti, sprogimas įvyko. And Lord Nityananda, he didn't just want to go out on the Harinam party. Viešpas Nityananda norėjo ne tik tai eiti į Harinamas. After the Harinam party, he would go out with Haridas Thakur, preaching door to door. Po Harinamų jisai su Haridas Thakur eidavo pamokslauti nuo durų iki durų. And they had a special mantra. Ir jie turėjo ypatingą mantrą. What? Bolo Krishna, Bhaja Krishna, Koro Krishna, Shiksha. Yes. Bolo Krishna, chant Krishna. Kartokit Krishna, Bhaja Krishna, worship Krishna. šlovinkit Krishna. Koro Krishna, Shiksha. And apply or follow the teachings of Krishna. Ir sekite Krishnos mokymą. That was their
preaching strategy. Ir toks buvo jų pamokslavimo tokia strategija. Knock on the door, Pasibelsti į duris, person opens the door, kažkas žmogus atidaro duris, Bolo Krishna, Bhaja Krishna, Koro Krishna Shiksha, and then they'd usually offer obeisances. ir tada they would, They would. ir jie tada tiesiog nusilenkdavo And go to the next door. ir eidavo prie kito durų. This is preaching strategy. Štai tokia pamokslavimo strategija. And they were a team, Lord Nityananda and Haridas Thakur. Ir viešpats Nityananda ir Haridas Thakur jie buvo komanda. But Haridas Thakur was somewhat older. Bet Haridas Thakur buvo šiek tiek vyresnis. And his nature was more conservative. Ir jo būdas toks buvo labiau konservatyvus. Lord Nityananda, he would preach to anyone in any way. Viešpats Nityananda pamokslavo visiems bet kokiomis aplinkybėmis, bet kokiu būdu. So sometimes Haridas Thakur would complain to Advaita Acharya Todėl Haridas Thakur kartais skųsdavosi Advaita Acharyai, because they were close associates for many years. nes jie buvo artimi bendražygiai daug metų. He didn't want to complain to Lord Chaitanya, Jis nenorėjo skųstis viešpačiui Čaitanijai, but Advaita he knew very closely. bet kadangi Advaita buvo artimas, jis jam galėjo. And he would say, look, you know what happened today? Ir jisai sakydavo, įsivaizduoju, kas šiandien nutiko. My preaching partner saw a cow in someone's front garden. Ir mano partneris pamokslavimo pamatė karvę kažkieno tai darže. So he went and milked the cow Jis nuėjo ir pamelžė tą karvę and drank the milk. ir išgėrė pieną. And then the owner came running out. Ir tada, kai šeimininkas pradėjo bėgti link jų, And Nityananda just ran. ir Nityananda tiesiog pabėgo. But I'm too old, I can't run like that. Bet aš per senas, aš negalėjau taip greitai bėgti. So he caught me and chastised me. Tai jis mane pagavo ir išbarė. My partner, sometimes if he sees some young lady walking in the street, O ir mano partneris, jeigu pamato kokią jauną moterį einančią gatve, he goes up to her jis prieina prie jos and asks her, will you marry me? ir klausia jos, ar tekėsi už manęs. And she's shocked. O ji būna priblokšta And then he runs. ir jis pabėga. But her father comes Tačiau jos tėvas tada ateina and chastises me. ir išbara mane. And sometimes when the Ganges is flooding Ir kartais, kai Ganga patvinsta and there are crocodiles just being thrown about in the river, ir krokodilai ten šokinėja, he swims out and embraces crocodiles. jisai ten plaukia ir gaudo ir apsikabina krokodilus. I don't know how long I can take this. Aš sako, nežinau, kiek aš tai ištversiu dar. So Advaita Acharya told him, just tolerate. He's very enthusiastic devotee. Tačiau Advaita Acharya jam sakė, tiesiog pakentėk, jis labai entuziastingas, atsidavusis. So Lord Nityananda, one of his most special things was to try to find people who were very fallen. Ir vienas iš tokių Nityanandos mėgstamų užsiėmimų buvo atrasti žmonės pačius labiausiai puolusius. There are different levels of polis, is it? Puolės. Polis. There are different levels of polis. Ir yra, aišku, įvairūs puolimo, There's- nuopuolio lygiai. There's somewhat polis. Yra šiek tiek puolės, There's regular polis. yra toks vidutinis, normalus puolės Then there's very polis. ir yra labai puolės. And then there's super polis. Ir yra labai puolės. Visiškai. He was always trying to find those super duper fallen Ir ones. jis visada stengdavosi ieškoti tos ypač labiausiai puolusius. One day they heard about Jagai and Madai. Ir jie vieną dieną išgirdo apie Džedajų ir Madajų. And immediately, and the people who told them
said, you watch out for these people. Ir žmonės, kurie papasako jiems apie juos, sakė, jūs geriau atokiau nuo jų laikykitės atsargiai. Lord Nityananda's answer was, where are they? Ir viešpaties Nityanandos atsakymas tai buvo, kur jie. The people thought he's asking because he wants to stay away from where they are. Ir tie žmonės pagalvoja, kad jisai klausia su ta intencija, kad nori toliau nuo jų laikytis. Little did they know. Bet jie nežinojo, su kuo tai reikala. As soon as he found out where you can find Jagai and Madai, Ir kai tik jisai sužinojo, kur galima rasti Džedai ir Madajų, he was there. jis taip pat ten nuskubėjo. And he just walked up to them and approached them. Jis Approached tiesiog them. tiesiai prie jų priėjo. And what did he say? Ir ką jis pasakė? Bolo Krishna, Bhaja Krishna, Koro Krishna, Shiksha. And these two, they're out in the street. Ir tie du tuomet gatvėje susitiko. And they just looked at Lord Nityananda. Ir jie tiesiog pažiūrėjo viešpatį Nityanandą. Who are you? Kas tu toks? And they started mocking him a bit. Ir jie pradėjo iš jo tyčiotis. And then they started chasing him. Ir tada pradėjo vaikytis jį. So Lord Nityananda came, Haridas Thakur was a little back. Ir Haridas Thakur šiek tiek jisai buvo atsilikęs. Lord Nityananda came running back to him Ir viešpas Nityananda atbėgo link jo. and said, I think we have a problem. And then he ran. Ir nubėgo. And then Haridas Thakur saw, here comes Jagai and Madi, they're coming towards me. Ir Haridas Thakur mato, kad Džegajus Madajus atbėga link jo. So he had to run. Ir jisai irgi But he's an older man. bet jisai buvo vyresnis. He couldn't run so fast. Jis negalėjo taip greitai bėgti. Jagai and Madai were catching up with him. Ir Džegajus Madajus sparčiai artėjo prie jo. Oh. And poor Haridas Thakur, he thought, this is the end. Ir vargšas Haridas Thakur pagalvojo, na štai ir galas. But then Jagai and Madai, they were so drunk. Bet Džegajus ir Madajus buvo tiek apgirtę, After a while, they just couldn't run any longer. kad po kurio laiko jie išsikvėpė ir nebegalėjo bėgti. And Haridas Thakur escaped. Ir Haridas Thakur taip tokiu būdu pabėgo. But then what did he do when he went back? Ir ką jis padarė, kai jis grįžo, He complained to Advaita Acharya. jis pasiskundė Advaitacharyai. You know, our Lord has sent me out with a very unusual preaching partner. Ir sako, mūsų viešpats mane išsiuntė pamokslauti su tokiu labai neįprastu partneriu. And he explained, I almost lost my life today. Ir sako, aš vos nepraradau gyvybės šiandien. And yes, you know, these two drunks, they almost caught us. Ir tie du girtuokliai vos nepagavo manęs. And, you know, we got to do something about my preaching partner. Ir reikėtų kažkaip tai spręsti tą problemą su mano pamokslavimo partneriu. Advaita Acharya just laughed. O Advaitacharya tik juokėsi. These two are drunk with different types of liquor. Jagai and Madai. Šie du, jie pastoviai apgirtė nuo įvairiausių gėrimų svaigiųjų. Our Nityananda is drunk with Krishna prema. O mūsų Nityananda yra apsvaigęs nuo Krishna premos. They should get together. Ir jiem reikia kartu kažkaip susieiti. Oh yes, they'll get on very well. Jie labai puikiai sutartų. This is all in Chaitanya Bhagavat. Ir visą tai prašyta Chaitanya Bhagavatai. So the next day they went back. Ir kitą dieną jie sugrįžo. And Lord Nityananda, again, he just walked up to Jagai and Madai. Ir viešpas Nityananda vėl jis tiesiog priėjo prie Džegajus ir Madajus. And then you know the story, Ir toliau žinote, kaip istorija toliau right? klostėsi. You know the story. You know the story. Žinote You all know the story. istoriją visi. That Madai struck Lord Nityananda on the head with a piece from a broken clay pot. Ir Madajus trenkė viešpačiui Nityanandai
per galvą sudužusio ąsočio And, skeveldra. and there was transcendental blood coming from the head of Lord Nityananda all over his body. Ir iš viešpaties Nityanandos galvos pakliupo transcendentinis kraujas ir jisai visas buvo kruvinas. Yeah, and then suddenly Lord Chaitanya appeared on the scene Ir staiga čia pasirodė viešpats Čaitanija with his Sudarshan chakra. su savo sudaršana čakra. He was just about to destroy Jagai and Madai. Ir jis jau buvo pasiruošęs sunaikinti Žedajų ir Madajų. When Nityananda intervened Kai Nityananda įsikišo and said, "My Lord, if you kill these two, you will have to kill everyone in this Kali Yuga." Jis pasakė, mano viešpat, jeigu tu nužudysi šios du, tai tu turėsi nužudyti visus šioje Kali Jugoje, Particularly in Lietuva, ypač Lietuvoje, because they're all like followers of Jagai and Madai. nes jie visi yra tarsi Džagajaus Madajaus pasekėjai. So, my Lord, you are famous as Patita Pavana, Taigi, mano viešpatė, tu garsėjai kaip Patita Pavana, the deliverer of the fallen. iš puolusiųjų, išvaduotojas. And these are the two most fallen. Ir šie du yra labiausiai puolę. So please don't kill them. Tad prašau, nežudyk jų. Deliver them. And then everyone will know that, yes, you really are Patita Pavan. Tad išvaduok juos ir tada visi žinos, kad tu išties esi Patita Pavana. Lord Chaitanya hesitated. Ir viešpats Čaitanija čia sudvėjojo. And Lord Nityananda said, "All right then, let me take them. Ir tada viešpats Nityananda sako, gerai, leisk man tada jais pasirūpinti. I will take responsibility for them." Aš prisimsiu atsakomybę už juos. So he did that. Ir jis tai padarė. And they surrendered to Lord Chaitanya. Ir jie tada atsidavė viešpačiai Čaitanijai And they became devotees. ir tapo bhaktais. And so Lord Chaitanya took them back with all the devotees who had assembled to his house. Ir viešpats Čaitanija juos parsivedė kartu su visais bhaktais į savo namus. They had a big kirtan there. Ir ten surengė didelį kirtaną. In the middle of the kirtan, everyone saw Lord Chaitanya's body turn black. Ir kirtano metu visi bhaktai pamatė, kaip viešpatės Čaitanijos kūnas pasidarė juodas. And some thought he is showing his form as Krishna. Ir kai kurie nepagalvojo, kad jisai dabar apreiškia savo Krišnos formą. But others understood he is absorbing the sinful reactions of Jagai and Madai. Tačiau kiti suprato, kad jisai prisijima nuodėmes Žedajus ir Madajus. So there are many more things we could say about this pastime. Taigi dar daug būtų galima pasakoti apie šitą žaidimą. But it really gives a very nice insight into who is Lord Nityananda. Bet tai duoda galimybę gerai suprasti, kas iš ties yra viešpas Nityananda. It is said that that demon who Lord Ram would kill, Lord Krishna would spare his life. Ir yra sakoma, kad tie demonai, kuriuos viešpas Rama būtų nužudęs, tai Krishna jų būtų pasigailėjęs. Then it said that that demon who Lord Krishna would kill, Lord Chaitanya would spare his life. Ir dar sakoma, kad toks demonas, kurį viešpas Krishna būtų nužudęs, tai viešpas Čaitanija būtų jo pasigailėjęs. The classic example is Kamsa, Ir klasikinis pavyzdys Kamsa, who was then born again as the Chandkazi. ir kuris vėliau atgimė kaip Kazį. And of course Krishna killed Kamsa, but Lord Chaitanya didn't. He preached to him and he became like a devotee. Ir Krishna nužudė Kamsą, tačiau viešpas Čaitanija pamokslavo Kazį ir jis tapo tarsi atsidavusiu beveik. So, then it said that that demon who Lord Chaitanya would kill, Lord Nityananda would spare his life.
Ir dar yra sakoma, kad tas demonas, kurį viešpats Chaitanya nužudytų, tai viešpats Nityananda jo pasigailėtų. But not just spare his life. Ir ne tik tai, kad jo gyvybę išsaugotų. He would give him Krishna prema. Jisai duotų jam Krishna premą. And the example is Jagai and Madai. Ir to pavyzdys yra Džedajus ir Madajus. So, therefore, one of our acharyas, who is it? I think it's Lochan Das, talking about the mercy of Lord Nityananda. Ir vienas iš mūsų ačarijų, berods Lochan Das, kalba apie viešpatį Nityanandą. He is so merciful. Ir jis toks maloningas. Tar Sakshi Jagai Madai. And the evidence is Jagai and Ir Madai. įrodymas yra Džedajus ir Madajus. Yes. So this really shows the nature of Lord Nityananda very, very clearly. Ir tai atskleidžia iš ties viešpatės Nityanandos prigimtį būdą labai. And I don't want to sort of spoil everything for Lord Nityananda's appearance day. Ir aš nenorėčiau sugadinti viešpatės Nityanandos tikrosios ateimo dienos šventės per daug papasakojimus. Because I'm sure there'll be very nice class and so many pastimes will be recited. Nes aš tikiu, kad bus nuostabi paskaita, bus labai daug nuostabių žaidimų papasakota. Maybe Maharaj will give class. Galbūt Maharadžas skaitys paskaitą. Probably. Galbūt. If he doesn't, who would? O jeigu ne jis, kas tada? Anyway, let's not think about that. But I'm sure there'll be very nice class. Bet tikiu, kad tikrai bus puikiai paskaita. And all different types of pastimes. Ir įvairiausi žaidimai. Like, for example, the saving of the chief of the dacoits. Kaip pavyzdžiui, išgelbėjo plėšiko vadą. Like, Lord Nityananda takes the role of son of Srivas Thakur and his wife Malini. Arba kaip pavyzdžiui viešpas Nityananda sima vaidmenį Srivasa Thakuros ir jo žmonos Malini. Like, you got that, yeah? Malini. Like when Lord Nityananda returned from Jagannath Puri with his devotees. Arba kaip pavyzdžiui viešpas Nityananda grįžo su bhaktais iš Jagannath Purio. And they had a festival in Panihati. Ir surengė šventę Panihati. For 3 months. Kuri tęsiasi 3 mėnesius. No one ate or drank for 3 months. Niekas negėrė, nevalgė 3 mėnesius. That's a serious festival. Tai rimta labai šventė. And various other pastimes. Ir įvairūs kiti žaidimai. You want to hear those pastimes? Ar norėtumėte išgirsti juos? Tune in on Sunday. Ateikite sekmadienį, prisijunkite. Shri Nityananda Prabhu Ki. Jai. Shri Nityananda Prabhu Ki. Jai. Shri Nityananda Prabhu Ki. Jai. Srila Prabhupada Ki. Jai. Go Premanande. Haribol. Haribol. Bhakti Sharan Shanta Maharaja Ki. Jai. Bhakti Caitanya Swami Maharaj Ki. Jai. All of you Ki. Jai.